Ką, pagaliau geras oras, galima su Maike stadione būti, degintis. Šiandien šiek tiek greičiau prasibėgsiu, 5 po 100 metrų. Sartukus net pasiėmiau. Ir šią savaitę turbūt bus viena rimtesnė treniruotė. Tai linksma, linksma. Geras oras, geros treniruotės. Very nice, very. Sartukai užsidėti, pradedam. Pirmąją treniruotę padaryta, 5 po 100 metrų, prasukau kojas ir po truputį bandysim atgaivint kojytės sezonui. Ką, šiandien antradienis, stadionas plus 25, pagaliau galima išeiti į lauką. Šiaip bėgsiu, tikrai jau pradėjau bėgti 10 po 3 minutės, nefilmuosiu tikrai. Bet tiesiog norėjau pasidžiaugti, koks geras oras, nes kitas savaitelis. Ką, šiandien ketvirtadienis, visai geras oras darbės. Apie plus 10, bet užtas saulės šviečia. Šiandien į stadioną, šiek tiek rimtesnė treniruotė bus. Tik tai, kad grįžtu namo, nes pamiršau startukus. Grinai Spicy Spikes. Shoutoutas geriausiam Lietuvos bėgimo žurnalui Spicy Spikes. Nu va, stadionas. Šiandienos meniu yra 5 po 500. Ir paskui žiūrėsiu, turbūt 10 po 150 per 250 metrų lengvo bėgimo. Bėgau, dar vienas liko, išdėsiu startukus ir prarisnuosiu. Nu, sunkioji dalis padaryta, dabar lengvoji dalis, 10 po 150.
padaryta 5 po 500, 10 po 150. Done. Done. Very nice. Rytoj lengva diena. Šeštadienį long runas, jeigu viskas gerai. Ir šią savaitę viskas bus very glorious. Peace out.